Labas mūsų mylimieji. Labas mūsų klausytojų ir žiūrovai. M1 vyro ekspedicija prasidėjo. Šiandien yra pirmoji diena. Čia yra mūsų automobiliukas. Ekspedicija, viskas vyksta, viskas gražu. Mes esam sveiki, nuvažiavę 120 km. Rytas buvo sunkokas, o jis prasidėjo taip. Kažkaip reiks susitalpinti, nežinau, daiktų milijonas, mašina. Šitą galim iš karto išimti lauk. Kiek tik norėsi, tiek ir bus tos vietos. Lakštai. O, svarbiausia, va. Šitą gal pamažinam. Ne, šitą tai vežamės. Okay. Jau galim kažko neimti, šitą tai vežamės. Vieną kartą neužsikūrėm, antrą kartą jau... Čia, žinai, mažam ką, kuro pompa su gestu ar ką nors, žiūrėk. Šito nereikia. Šito nereikia. Šitą metam lauk. Žiūrėkit, su šitą mašiną taip elgiamės, taip. Pas mes čia nuardėm visas, čia buvo toks plasmasas didžiausia, jo, viskas yra naim. O tai čia dar reikia? Ai, dar ir šitą. Labai, šitą reikia nuardyti, nes kitaip netu. Cuktuva, cuktuva. Meistrelį Jurgelį. Visiem gyvenimo atvejam pasiruošęs. Nu, yra didelis Malas klausimas, ar tilps ir tai išardžius pusę mašinos mūsų daiktai. Turėsi? Tik nežinau, kas ten slepės. Tuoj, palauk, pasižiūrėsim. Palauk. Rodome, man. Gerai, patikrinai. Aha. Kas tam yra? Pliusimis. Pliusiukas? Pliusiukas. Neina greitai čia. Bet už kalkyje, žinau, sargi. Sunku, kai bus. Ar išsimiegojęs, atrodo? Ar aš vis dar gyvas? Ne gyvas, sakė, ne gyvas. Gal plėšim ir viskas? Ne. Greičiau, žinau. Su meilė. Kaip elgsime su šitą mašiną, taip ir tą mašiną elgsime. Žinai, su mašiną. Tas nepasigailės. Va, pažiūrim. Bet čia, žinai ką, mes paliksim plikų. Ne, čia negalim naimti. Ne? Čia irgi mechanizmas, matai, visas yra valytuvo. Sukam atgal. Tai mūsų planas šiandien yra pasiekti Varšuvą, bet tokiais tempais manau, kad mes transliaciją geriausiu atveju Augustave darysim. Arba gal Seinuose, gal Seinai. O gal Alytaus nedavažiuosim tiesiog. Kaip su vieta atrodo? Niekaip. Su kokia vieta? Ką jūs turite omeny su vieta? Kokia vieta? Čia. Vienintelis veikiantis dalykas, kurį sutepėm, tai buvo va, kėdutė. Gražiai važinėjo. Kondiškės nėra, arba pučia su lapeliais visokiausiai, nu filtrą reiktų keisti, arba iš jūs įrengti tokį dalyką, jau nieks. Gerai, ką tik buvo bergždžiai sugaištos dar kokios 10 minučių, bandant nuimt plasmasę. Gerai, pradedom nuo svarbiausio dalyko, čia yra transliacijos dėžė, tai be šitos dėžės galim iš vis niekur nevažiuoti, bandom dėti. Mir kelkis turim įdėti ją. Kad... Kelis. Bet ir tai pasistengia mūsų technikai į tokią mažą sutalpinti visą radiją, jis pagalvoja. Va čia tai. Va čia yra lygis. Stebuklai, va čia yra lygis. Žiūrėk, tilpa. Ai, pala, čia tai tilpa, bet neusidaro. Žinai, kas yra, va, žiūrėk. O gal užsidarys dabar? Nu, pala. Beveik, uždariau. Biškai paspausti ir viskas. Ir mažiau problemų. Sakai. Pabandyk, jo. Viskas. Ko negali, reik per jėgą biškį. Šmaukšt ir yra. Nu gerai. Va, jau sutaupėm 2 minutes. Jau neblogai. Jau neblogai. Jau Varšuvai vėsim laidą. Turim pozityvių ženklų. Čia yra mūsų visa elektra. Mes esam nepriklausomi absoliučiai nuo transliacijos. Mums nereikia nei elektros laido, nei rozetės. Turim savo elektros statelę. Dar vienas svarbus dalykas yra ne tik patiems atsilaikyti, bet ir kad atsilaikytų ir techniką. Laikymai, va, kokie mažiukai stoviukai telefonams, transliacijoms. O, sveikas, Pauliau, žiūrėk, Paulius. Pauliau Vaitekūne. Gražus tavo marškinėliai. Ar priimsi mus į eterį atsisveikinimui? Žinoma, vyrai. Na, mes tuomet susikraunam daiktus ir ateisime pas jūs. Ai, aš dar nesakiau, aš žodžiu, eterį apropačiau plovui magnetukai iš Italijos. Ai, o šitaip, ne? Reiks parvežti? O tau ką? Pripučia manęs, nėra vietos mašinai.
Jeigu Italijoje rasim gražią, bent Hebrite, tą parvešim. Čia yra dar... Reikalavimai, kad bent moteris. Ša, filmuojamės čia gal biški, gal ramybės. Lytis. Čia yra turbūt svarbiausia dėžė, neskaitant tų dviejų. Čia yra Lietuvos vyrų nuodėmės sudėtos į šitą dėžutę. Tos nuodėmės dar iki pat, kol nuvažiuosim Vatikaną, bus pildomos. Nu ir kažkaip bandysim eiti į Vatikaną išpirkt. Už visus vyrus aukojamės Lietuvos. Tai čia meluoja, yra labai svarbi dėžutė. Svarbiausias dalykas yra mano kuprinė, kas meluoja. Čia yra vėliavėlės, kurias smeigsim į kiekvieną transliacijos vietą. Viskas, čia yra jau limitas. Čia yra limitas. Kaip ką sako, aš žinau, tai gal tą ir neišmetam? Operatoriu, norėsi atsirimti? Paliekam. Ar paliekam šitą, gerai. Sako, netepsi, nevažiuosi, tai nesėdėsi, nesimokysi. O mes gal turėsim iš ko pasimokyti, ne? Ai, kėdutės dar jo. O kam keturios? Mano kambarėlį keturios kėdutės, keturios kėdutės, visos nedidutės. Kaip jis skaičiuosi keturios kėdės, ne? Gerai, smagi dalis. Ant atsargos vieno. Asmeniniai daiktai, aš nežinau, Karoli, kur tu tilpsi, nes... Na. Gerai, šitos grasim. Yra dar vienas svarbus dalykas. Vakar, pasaka. Vakar vakare, per išleistuvių vakarėlį, eterį gavom nuo ryto bernų. Tokią dovaną. Šventą darbą darom, šventą benziną gavom. Tai nežinau, kokiu būdu mes, jeigu vežame stiklinę butelį, tai... Nesaugu, iš nesaugu, tai gal iš kartai baką supilam. Vakas saugumo nebent suteiktų, tai juosta, kuri gali ir mašina, kaip kokį bagažą lėktuvo, žinai, ten... Klausyk, bakas užklijuotas, nežinau, ką daryti. Kas? Bakas užklijuotas. Ai, ne. Einam. Ne, gal dar taip negali būti. Čia kokios drakono sultys pilasi? Tik aš nežinau, ar šiandien nubėgs. Šuniukos į saliukai. Atsuk. Išsipilam čia. Jau, kaip sakant, pradinį turėsim įnašą. Iki pirmos degalinės datrauksim gal. Bet čia yra šventas. Supranti, šventintas, tai... Tipo, žiūrim, ar nedidelimas. Bažnyčia buvo nuneštas. Nu, gerai. Pylam. O čia kiek yra? Čia 0,5, ne? 0,7. 0,5. Vakar apgavo, matyt. Norėjo geresniais pasirodyti. Gražiai bėga. Čia nuo tiek praktiškai, kiek jau esu pylęs į šitą mašiną, čia pusė bako yra. Einam į eterį, atsisveikinam, važiuojam viskas. Sveiki! Sveiki, kaip gyvi? Hei, vyrai, nu! Ar kavytė pataisyta? Operatorius, labas rytas. Vyrų ekspedicijai, labas rytas, vyrukai. Labas rytas. Buongiorno. Buongiorno. Kiek žodžių yra išmokta Arna iš tavo? Un ragazza. Mangiare, al mondo, trinkieri. Ir vakar dar pagrindinis buvo trombare. Cik. Sėkmingai pavyko sutalpint daiktus, tai sėdam ir bandom važiuot. Nu ir viskas, klausykit, mes jūs išlydim su lietuviškiausiai įmanoma daina, tai yra 3 milijonai, vyrai. Volare. Jadas, šiandien dar paskambinsim. Gerai, laukiam skambučio. Laimės, vyrai, laimės. Sėkit mūsų nuotykius. Ekspedicija. Važiuojam. Nenuleidžiam galvos, net jeigu mums nesiseka 9 kartus iš eilės. Ir mes ne iš tų, kur pralaimi, dar neužvažiavę. Tau taip vietas. Ir nebelieka jau baimės, kada viskas nurimo ir baigės. Gali numirti iš nevilties ar iš laimės. Net jei žaidini šachmatais arba dartais, juk būna, kad kartais lieki vienas be draugo. Ir jauti, jog kažkas tave saugo. Mes per vieną naktį didelį užaugom ir mes galingi iš naujo. Yeah! Ar yra kas nors apsisukę šitam kiemelį siauram su kita mašina? Tik su šita galia. Atsargiai tu, kai mažiu. Ai, čia. Žiūrėkit, privalumai šitos mašinos. Nuostabu. Lemiai, šitaip atrodo, tu privažiuoji arti, kad nutrenksi. Bet... Nėra. Sugedo pirmas bėgis. Čiau, mažuliai. Gerai. Sunki pradžia, bet kažkaip mes įveikiam viską. Kaip ten yra sakoma, svarbiausia pradėt. O po to jau kaip Dievas duos. Jau kaip Dievas duos, tai kaip Dievas duos, taip ir išgyvensim. Ne Dievas duos, moteris.
Eiktų savo. Tokiais keliais, kur reikėtų važiuoti. Atrodo, kaip iki šiukšlinės. Kaip tu tam, Karoli? Puikiai. Geriau nebūna. Pirmosios emocijos važiuojant automobilį. Kažkaip keista garsas skleidžia mašina. Tai ką, ate radio namai. Mes turim šiandien tikslą padaryti kokį. Kolegės. Tikslas yra, ką pasiekti. Varšuvą mes norėjom. Šiandien dieną. Tikslas Varšuvą abejojom ar pasiekti, nes mes pusantros valandos užsivėlę nesam, kaip minimum. Daugiau net dvi valandos. Dvi valandos. Bet kur galėtumėm vesti laidą iš Augustavo? Kur? Nu, žiūrėsim. Kaip čia mums seksis važiuoti, koks šitas vidutinis greitis bus, neaišku dar. Išbandysim visas galimybės, pirmieji kilometrai daug ką ir pasakys daug. Iš tikrųjų, mes greitkelį arba normaliam kelyje dar šitos mašinos net nebandę esam. Miesto gatvėm užinėjimas, tai čia gali būti, kad entuziazmas greit šoks. Variklis 0,9 kilovatų nėra. Nėra kilovatų. Vatų tik tai. Kiek duosim patys vatų, tiek ir bus. 3 vatai va važiuoja. Teisingai. 3 vatai, 1, 2, 3 vatai. Nu tai gal sustojom kavytės. Karolis, tai klausykit, viskas, startuoja mūsų ekspedicija, pagaliau antroji ekspedicija, pernai Baltijos jūra buvo šturmuota, šiemet bandom senu itališku automobiliuku pasiekti Italiją, Romą, gal net Vatikaną. Viena iš pagrindinių užduočių yra nuvežti vyrų nuodėmės, tą ir darom. Ką tik pajudėjom, kiekvieną dieną transliuot laidą iš skirtingų vietų. Jeigu pavyks, nu bet vis tiek skirtingos vietos. O atvažiuoti, nuvažiuoti kilometražų turėtumėm apie 500 km per dieną, 4-5. Nu, minimum tikslas yra toks. Bet ir kuo greičiau pasiekti Italiją, nes ir ten dideli gabalai yra, kur nuvažiuoti. Trečiadienį turim būti Romoje. Šiemet esam, nu nesam, mūsų technika yra patobulinė šiek tiek mūsų įranga, tai jinai dar mobilesnė, dar patogesnė. Tu atsidarai visą kaip tortą, žinai, pakavimas. Ir ryšys kokybiškesnis. Taip. Tai viską parodysim jau pirmas transliacijos metu. Tos palyginimai buvo, kas, kad ta dėžė, ta techninė pusė, tai praeitais metais ir stovus didelius ėmėm, ir vėliavėlės įvairiausias, maikai, jungimai, ieškojinės, interneto. Palyginimui, kuo skiriasi pagrindė kelionė šiemet ir pernai, tai pavyzdys yra toks. Pernai mes vos tilpom į autobusiuko mikro, o šiemet mes laisvai tilpom į vien vietą praktiškai mašinas. Po kuprinėjite, pasiėmė kiek triusikų? Du? Tris? Ne, du tokie du yra ir dar du, ne, du kelioniniai, kur garina drėgmę ir išeiginiai. Du medvilniniai, kurios tenksius nenaudot, nes nepatogu bus. Visiais vakarais pasiėmė džemperį? Ne. Nepasiėmė. Galvojau, va, žinok, paskutinis dalykas buvo prie išeinant pro duris namų. Imt džemperį, neimt, imt, neimt, nes jau kuprinė buvo pilna. Tai neėmėjau, bet įsidėjau striukytę nuo lietaus ir nuo vėjo. Plona. Vienas esam duetas, eterį dalinamės, ne, aš turiu džemperį vieną, bet pasidalinsim. Gerai. Platų tokia, oversize'a turi, ne? Jo, iš aš mažas, aš tilpsiu. Juodas, fainas, žinok, ten nebubinėsi jo. Aš būsiu tavo kenguriukas. Labai gerai. Pernai vairavau, o šiemet reiks daug dirbti. Pernai automatas, viskas stiprintuvas. Šiemet čiung, irklai. Bet taip įdomiau, mes patys buvom nusprendę, kad mums su tuo mikriuku, kur mes važiavom, buvo žiauriai neparanku važiuot, nepatogu, nes tam tikri keliai, didelis agregatas, toksai, nu, norėjom kažką paprastesnį. Tai va ir turim paprastesnį. Sėkmės! 400 kilų tu, 400 aš, a? Vyrai, kad važiuotumėm be kvapelio, tai, o su kvapeliu kitokiu. Turim ir automobilį jau. Galima šustelti. Bandom kažkaip pririšti. Ką aš žinau, pirmieji įspūdžiai. Vairuokti iš važiavos iš Vilniaus. Nėra taip blogai. Važiuojam 90-100. Visai ta mašinytė stabiliai. Kelio stovi, nebarška, nesikrato. Aišku, jautri provežom, nes siaurai ratai stovi. Ir maksimumas gali būti 100-110. Nu čia jau max, tai toks saugus greitis 90, tai manau, kad tas kruizinis mūsų greitis toks ir bus. Bet kruizo nėra, kontrolės. Aš esu kruizas. Kruizų kontrolė tavo blauzda, kiek pavyks išlaikyti tą pačiam lygį tiek. Nu, vat tą akceleratoriaus pedalą, koja jaučiasi tikrai, nugara jau jaučiasi. Matomumas geras, stiklai, langai dideli.
kolektyvas geras. Nu, kol kas. Kol kas. Įvykis, vyksta pirmasis lenkimas. Ar pavyks? Posūkis ar ne? Žmogus žiūri, nesuprato, kas vyksta su tokia tačkyte. Yes, aplinkėm, pirmą mašiną. Nu, šviečiasi giedras dangus. Vyrai, turiu žinių. Ir visų nuogąstavimus paneigsim. Pirmasis 100 kilometrų įveikti. Turim 100, bet nebeturim mano kojos. Žinok, užtirpa jau. Vėlėkai. Pasažiuką aš tau. Darėmės taip, kas vairuoja, kitas šalia sėdintis masažą daro. Pradėk nuo nugaros, man gerai? Gerai. Dar liko 2200 kilometrų. Kai tu vairuosi, aš tave masažuosi. Mano, oh my god. Tu pasakai, va, įvažiuojam į Lenkiją, va, prasideda. Bet varpis žmonės už tave. Aš jau geriau per tokį važiuoju, bet tvarkoma kelią. Žinai, kad kažkada bus jisai ledinis. Aš manau, kad mašinos vertė dabar yra apie 10 gabalų. Jeigu skaitant visas kameras, visą radio techniką, mūsų daiktus. Arno kojas. Kūro įpylėm. Kūro. Jo, brangi mašina. Respublika Polska. Viskas. Galima sakyti, kelionės yra du tokie atskaitos. Prisižymė kamerą lenkų. Pirmas atskaitos taškas yra pajudėti iš radio namų, tai jau padarėm, o dabar jau ir kirtam Lenkijos Lietuvos sieną. Galim sakyti, kelionė prasidėjo! Yes! Yes! Kitas čekas už Lenkijos jų sienos. Ah, kaip bus gerai. Ten. Fish delicious food. Chill. Čia vištienos šnicelis, ne? Kepsnys, žodžiu, su o, agurkėlis ir labai gaiviom tokiom salotom, kas čia yra su grietinė. Turėjo būt skaniai. Ką tu, tėvneli, turi? Čia yra seliavos. Seliava yra ežerinė stinta. Ir šitos seliavos yra iš ežero, kuris matos ten toliai. Šitą ežero seliavutės. Ir raugintas šviežurgis agurkėlis. Atsakė tavo truputėlį smirdo. Galėjo agurkėlė. Jis nekreipi dėmesį, žinokit, jis dažnai čia. Nutrauki per dantį, kas yra, žiūrėjau, valgyk laimingas, kas kita galva į viską. Ar pragas? Ne, ačiū. Nuragavim. O, blebo. Very nice. Abejoju, ar Italijoje taip skaniai valgyti? Jūs tokį kepsnį atnešė tokią pizdarį, kad wow, didelį. Kiek suvalgyti tokį reikia? Normaliai pavalgintis. O kaina? 10 eurų. Nu ir kaip? Pas mamą geriau, pas mačiutę geriau ir pas kaimynę geriau. O sole mio. Žinot lenkiškų dainą? Ja, ujedėjom, u natu jest, il tak žedlam leboj, dobře tobie, že por miňo, e srcu skora dlam nebo. To ja, ujedėjom, ujedu jest. I tašė dam nebo. Nu, bandom autostradą, ne? Gerai. Koks greitis bus? Norint išbandyti greitį, pradžioje reikia jį pasiekti. Pamatysim. Su šitą mašiną greitis pasiekiamas yra lietai, bet užtikrinti. O mes bandom paimti kažką maksimumą. 130. Pažiūrim. 103, jeigu 103. Išspaudė, žinok. Oho. Ai, apsivertė mašiną. Bet tai čia kažkokia. Bet čia buvoja gal kažką. A, jo, gal. 103! Gerai, padarbį storiu. Aaaa! Važiuoju. Lečinok, aš mažinu greitį. Da. Darbį storiu maksimumą, full speedą, žiūrėkit. Aaaa! Fiatas! Gerai, viską, atleidžiam. Formacija atsargiai sakė, važiuokit. Šitas 103 yra taip nejaukų, kad my god. Va čia yra, va šitas dar normalus. Visai normaliai, ko jau žiūrėk. Žiūrėt savo potencialiai
pirmosios transliacijos vietos. Prie katedros iš bažnyčios simbolika, tai žinau. Vyrų nuodėmės, šventa vieta. Ir neleisk mūsų gundyti, bet melsk už mūsų nusidėjėlius. Sakai, darom? Aš manyčiau. Čia. Ponė gruoja. Poniukai jau turim eterio. Turim produką viską. Ir pabandom. Nu kas daug didžiausia bus, jei areštinė uždarysi, ne? Duos nakvynę nemokamai bent jau. Sakė. Atitiko jos standartus. Ai, ne. Bet jau abu laimingi tokie, žinai, ir tai, ir jisai. Tokia ta tai pirmoji diena vargstam su lokacija, iš kur vest laidą. Varšuva nepasiekta, Lomža kol kas visiškai nepažįstama. Tomai, ką manai? Aš manau, kad mums niekur nereikia daugiau eit. Eisim tenais, vesti ir geriausiai. Turim bažnyčias. Manau, kad Tomas visada yra teisus, bet aš mėgstu pasiginčyti su juo kartais. Nu tai ginčykis. Ginčykis? Nu tai žiūrėsim. Pamatysi, kas tau bus. Netamitai. Nes taip norėjau. Gerai, grįžtam į katedrą. Štai ir priėjom lieptų galą. Tai čia gal vedom, aš nežinau. Eina. Tos čerpės vis tiek įdomės tokias, per tų čerpių. Tomai, jis jau nuėjo, jau viskas. Duodė, geras gabalas. Miracle! Tuo jie treinam. Reila, negaliu išmokyti jūsų lenkų kalbos, moku tik prošų padėtą tansų. Tu tai samo chodo veteris bendžiai. A, na, tansi blavonė. Klausykite, tai jūs viską mokit, man atrodo, čia susitarimų ištinka. Šestku po žanku. Tai mes tada einam, žiūrėkit, einam krauti aparatūrą tenais prie tos katedros. Jeigu mus nubausta, jo transliacija truputėlį nutrūks. Gerai? Pirmasis radio iškrovimas. Bus tai, padarysim. Jeigu iš vis, aš hebrai statau nealkoholinį. Bus įdomiau. Bet jei neišvis, jūs man dvi dienas statot. Nealkoholinį. A būna gyvenime tu ką nors šiaip altruistiškai padarėjai, ar tu vis laik naudos tau reikia? Aš tau galiu net nepralošęs. Ne, tai lažybos. Tau net nepralošęs lažybų. Penkis alaus šiandien galiu paimti. Man patinka lažybos. Tau taip įdomiau, loteriją žaisti. Ar tu kaši žaidi be taškų, neįdomu? Nu jo, tu teisus. Nu tai. Aš neatrodau taip, kad aš čia atsikraustau į šitą katedrą gyventi. Atrodo. Parapijėtis. Va, kunigas ateina, galim paklausti. Paklauskim jo gal. Hello. Sorry, do you speak in English? Hello. We are from Lithuania, from radio station. Oh, yes. So we would like to broadcast our live show. Yes. Can we sit somewhere here? To be here? Mm. No music outside. No music outside. Only microphones. That's all. Mm. Yeah, good. Nothing bad. We're not gonna do. Yeah, cool. Okay? Thank you. Yes. Thank you for information. So we can stay here for 2 hours, okay? Yes. Yes. Okay. Thanks. Yes. Easy, squeezy. So you? Gerai, jungiam viskas. Hallelujah, hallelujah. Taigi čia dabar žiūrėk. Parodysiu radiją Lenkijoje, pirmoji transliacija. Va, koks mūsų agregatas. Mikrofoniukai. Tada pasižiūrėkit laidai. Ausinės. Tada maitinimo laidą. Išsitraukime mikrofonams. Ir maitinimo laidą. Maitinimo laidas štai čia. Realiai šiek tiek jungi, jau turėtų būti. Ir žiūrėk, kaip viskas easy pas mus. Kaip technikai mums viską padarė. Laidas čia. Mikrofoną įkišai čia. Viskas jau tu turi. Dabar kitas lygiai tas pats principu. Elektrytės.
Op. Žiūrėk, viskas, lemputis dega. Bom. Realiai jau jums turėtų girdėti. Bom. Kompą įsijungiam. Kiek užtruktumėm? 2 minutės. Transliaciją galim pradėti iš bet kur. Svarbu internetas. Girdit, kai šiandieną viskas eina. Nenormaliai. Šaiko juda. Juda keliai. Gerai, kad prieš gaisrinę mano venų nemato. Ar sakyk, kad prisimt prie rūtyrą, ne per jų kompą, ne tai. Dar geriau, nes dabar tai ne. Vieną dieną toks pats stresiukas su tom transliacijom. Bes, kai jau pasijungi. Didžiausias būtų dalykas atrasti gerą ryšį Italijoje, kaip pažiūrėjau. Tu negali niekur judėti, niekur važiuoti traukiniais, niekur autobusais važiuoti. O Italijoje tragiškai. Surandi gerą vietą, viskas būni. Nu, kalnuota vieto, čia ir Austrijoje tas pat galiuoja. Lekai ten jaučiasi to ryšį, jisai yra. Va, dabar atsirado jau ir čia, matau, kad yra, žiūrėkui, jau atsirado šitas interneto connections. Gal biškį dar pakelt anteną ant soliuko, bent jau nuo žemės? Jo, nuo žemės pakėlus geriau būtų. Pakėlės palaikysiu. Dabar tiesiog pakėlės laiko Tomas. Aukščiausiai, kiek gali. Pakėlės dar. Laisvės statula. Toks trukinėja, būna groja, groja, prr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 
patempiam, bet nieko nebus, jeigu į kitą pusę. Tai gal šaunom į tą aikštę, bandom ten atviresnį, bet čia irgi atvira, mes laukia esam. Čia tas pats bus. Na, okei, o jeigu tada bandyt toliau nuo tos bažnyčios, gal bažnyčia užsitikti, nežinau. Klausyk, keičiam lokaciją, varam į aikštę. Aš sakiau. Nu, va taip ir gaunas. Lokacija leidžia, bet ryšio nėra. Dar nėra tas klausyk, pasaulis šiek, idealus. Kaip, tai bandom greitojo būdu viską čia pasidaryti dabar. Kūdikas leido, a dievulis neleido. Dievulis ryšio neįdegė. Dievulis nedavė ryšio. Kūnigis leidimą davė, dievulis ryšio nedavė. Sunku su ta dievuliu kartais ryšį būna surasti. Bet būtina, būtina. Ir nesipyk geriau. Nu, tai einam ten, ne, kur kabinukė, arba ten, kur fontanas. Kažkur, kur iškepsim. Ne, kur neiškepsim gal. Jeigu iškepsim, neprivažiuosim daugiau, niekur daugiau šiandien. Pernai jau būtumėm buvę pilnom kelniam. Šiemet jau turim patirties, tai kažkaip ramiai viską. Reaguojam. Visi žiūri keistuolius. Geras ausinės gavau komplimentą. Čia žiūrėk prie šitą. Čia va. Čia? Jo, čia. Padėk biškį man. Lopsikas. Alo. Alo. Alo, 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 alo. Labas, kolegos. Nu, kaip? Kažkas neblogai atrodo. Džen dobre, panai, panove. Džen dobre, Lenkija. Kalbam vienas. Labas, su techniniais nesklandumais, bet pagaliau grįžom. Super, pirmoji transliacija, ką tik baigėsi, viskas įvyko, buvo šiek tiek tokių nesklandumų, patys matėt, teko nu, keisti tie lokaciją. Nesklandumai, tie tokie tik tai, kad ne iš mūsų pusės, dėl to, kad niekad negali būti garantuotas, kad interneto žemėlapis rodo stiprų normalų ryšį, jo. O kai tu atvažiuoji fiziškai tai daryti, jisai lietas. Kartais nesuprasi, važiu, mes pernai turėjom puikų interneto ryšį šiaurės Švedijoje vidury miškų, Šiandien neturėjom ryšio vidury didelio Lenkijos miestelio. Kuriame šiam tūkstančių žmonių. Būna visko, nu visko pasitaiko. Bet viskas gerai, viskas paėjo, laukim kitos dienos. Judam į priekį, bandysim pasiekti Varšuvą, o rytoj galbūt pasieksim ir Čekiją. Va taip stogas yra. Taip. Dabar
dabar atradom lietuvių su Ardu, žiūrėkite. Suk kamerą greičiau. Įamžinsim. Suk kamerą. Lietuviai. Varšava, Varšava, Varšava. Esam Varšuvai, tai ką? Beveik. Jo, jau Varšuvai. Tai planas maksimum įvykdytas. Šiandien planavom, kad jeigu gerai seksis pasieksim Varšuvą, tai mes jau pasiekim ir dar net truputėlį užvažiuosim. A, galiu aš atidaryt duris dabar? Ne, dar. Važiuojam kažkur apsistoti ir miegoti, ieškosim vėl ekspromptu viskas hotelį. Nakvynės vietos dar neturim. Tai sakėm, įvažiuosim į tą mums reikalingą kelią už Varšuvos ir jau ten išsirinksim. Kur ten? Dešimt. Čia? Na. Kur? Čia. Čia? Bet gaunas. Čia? Na. Bet jeigu ne čia. Mažuliai. Įveikta pirmoji diena. 550 km. Galiu pasakyti, neblogai pavarėm šiandien. Nuo 9 iki 9 praktiškai. Prieš 9 išvažiavom, prieš 9 atsiradom čia. 12 valandų pamaina, nepaisant to, kad dar 5 rytą buvo atsikelta, bent jau aš asmeniškai. Arneli, kaip tavo kojytė? Buvo jau išmalta ir iškėda. Žodžiu, čia žiauriai kerta? Aišku, čia, žinai, čia juokas yra palyginus. Reikia vieną kartą, bet... Ne. 5 pėm nėra daug, bet turėkite omeny, su kokiu spogu važiuojant. Transliaciją dariau. Jo, ir dar plus transliacija. Tai toks, važiuoju, važiuoju. Dar turim desertą kaip vyšnia ant torto, kad nebūtų čia šita vieta, kai ateisim ir sakys, ne vyrai, nepriimsim. Tai radom kažkokią vietą, einam žiūrėti, ar priims mus miegoti. Let's go. Duris, uždaryk, Jėzus. Čia važiuoja. Pabūk čia. Pabūk čia. Mes tuoj ateisim. Būk čia. Recepcija. Recepcija. Ainam, ainam, ainam. Recepcija. Ką turim? Ką čia skeikės, jau per teliką girdėjom. Labas vakaras, good evening. Good evening. Good evening. Good evening. Good evening, okay. We want a room for 3 persons. 2 people. 3 people. 3 people. 3 guys. 3 guys. 3 beds. One room is okay. 3 beds. 2 beds. 3 beds. 3 beds. 1, 2, 3. Okay, I'm on it. Okay, thank you. Hey, yes, I'm sorry. Hey. Mia, Mia. Sakė, ką čia filmuojat, ką čia filmuojat. Sakė, militavom, militavom. Sakė, Mes darom pusį kėdaus į klipą. Reunion. This is our room, number 17. Kvapelis kaip baseinė jau, tokia chloriuko biškiai, tokia pastovėjusia. Bet svaro lyg tai, nežinau, pasižiūrėsim tai. This is our room, yeah? Yeah. Do you have a bathroom? Bathroom shower? Žiūrėk jau. Shower here. Čia skrusdeliukai vaikšt. Okay. Kitchen, shower. Nu ką, vyrai, nu ką žinau, išgėlėsim, išgėlėsim. Paprastai ir gerai. Okay. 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 Yes, yes, yes. Okay. Good. Cool. Okay. So please. Good. What's the price? Right. Pay. Pay now. No discount. No discount. No discount. No. Then one beer. Okay. Okay. Discount on what? Bonus. Pirmą kartą atvažiavęs į Vaiškiną. Discount. Bonus one beer. Yeah, of course. Išdurt jau nori, va, sako, jau nori išdurt. Jau ir alaus prašo nemokamai. Reik derėtis visada. Nu, bet per daug jau. Nesisuksi, negyventi. Viskas dienelė baigės. Susiradom kur gyvent. Einam nusikurt, miegot. Nešam savo radiją. Saugiai apsikabinę miegosim. Maistuką užsisakėm. Aha. Eisim pavalgyti ir miegučio, tai nežinau, diena. Užskaitom. Pavyko, nuvažiavom daugiau nei planavom. Sakom, labanakti ir iki rytojaus. Žiūrėsim, kur rytoj mūsų norės. Ate, bučkiai. Ate,